Sveikas, mano brolau, ar tu dar gyvas? Šiandien vėl išvarau su draugais tenai. Skridom su lėktuvu. Greitai lėkiam. Man tai lėktuvas. Skrendant patiko Trakų pilis. O man labiausiai patiko skrendant, kai daužėsi. Patiko. Prie žolės. Nu, visaip ten kratėsi, kai kūrė. Mano hobiai patinka labiausiai transporto priemonė. Keturračiai, mašinos, motociklai, motoroleriai. Keturračiai? Žinau. Paspirtukai, jachtos, laivai, dviračiai. Tiesiog aš neskridęs niekada, tai norėjau perskrėti. Esu važiavęs su Lamborghini, esu važiavęs skridęs su lėktuvu. Tai man patiko labiau lėktuvas. Norėčiau dar kartą. Mes susirgom onkologinę ligą 21 metais. Birželio 15 pradėjom gydymą, chemoterapiją, dešinio optinio nervo glioma. Gydėmės virš metų laiko chemoterapiją ir dabar bus spalį, kaip esame stebimi tik tai. Važiuojam tik pasitikryti. Ugnius jaučiasi ir chemoterapijos metu, ir dabar jisai visą laiką jautėsi gerai, yra žvalus, energingas. Ugnius domisi įvairiom naujojom. Jį domina viskas, kas yra nauja, kas dar yra visi nauji įspūdžiai, kas yra dar nepatirta. Domisi ir transporto priemonėm, paspirtukai, dviračiai, greitis, adrenalinas. O lėktuvų nėra bandęs skristi. Ir kažkaip Ugnius sako, aš ir norėčiau, ir kaip tik rašė tą svajonę. Ir įrašė irgi, kad lėktuvų nori skristi. Tai aš Ugniui nieko nesakiau, tik klausiau Ugniaus, kur tu nebijotum tokį lėktuvėlį skris? Aišku, ne. Jisai dar pažiūrėjo ir kainas ir viską, mama, noriu, labai norėčiau, sako, duočiau aš ir pinigų pats. Tik tai skrendo. Tikrai ir matau, kad labai patiko. Liko pilnas įspūdžių po skrydžio. Tuo pačiu noriu labai padėkoti ir man to Kaukėno fondui, kad rūpinasi vaikučiai, praskraidrina tikrai jiems dieneles, kas padeda pasveikti ir tetai Karinai. Kad visai kelionių nebėra ir gali būti, kad visi truputį kreip. Ačiū tetai Karinai užpildytą svajonę. Šią vasarą.